šitie dažai geri. Sveiki visi, ir šiandien kalba eis apie dažus, bus labai trumpai, nes nėra ką čia labai pasakoti. Kai mes dažom sieną su dažais, tai pas mum yra labai didelis pasirinkimas dažų tiekėjus, nes yra visokiausių ten Viva Color, Cuparolos, Crown dažai, Pittsburgh, Flügeris ir dar labai įvairiausių ten dažų gamintojų. Iš savo patirties aš pasakyčiau, kad šiaip labai didelis tokios reikšmės nėra kokiais dažais dažyti, nes jeigu jūs ištepsit savo sieną, dabartiniai dažai gerai valosi, o jeigu jau negalima jos pavalyti, mums reikia perdažyti sienas. Bet man labai patinka amerikiečiai dažai, nes kai atvažiuoja pas juos į ofisą, vat, dabar man reikėjo parinkti spalvą, daugiausia žmonių, kurie parduoda dažus, negali tau padėti. Jie sako, pasiimk šitą paletę ir pasirink pats tą spalvą, kuri tau labai tiktų. O šitie vyrukai labai atsakingi, atvažiuodamas pas juos, jie visada man padeda pasirinkti tą pačią spalvą. Dabar tą geltoną spalvą mes turim sienos išdažytos, o šeimininkas norėjo dažyti tokią pačią spalvą, kad jinai nesiskirtų. Tai nuvažiuodamas pas juos, jie labai ten padeda, labai greitai suranda tokį pat atspalvį ir pagamina dažus. Labai greitai viską reaguoja ir kilus kažkokiem tai klausimams, nes būna visokiausių niuansų, nueina dažai puslėm ar kažkokie tai rožai, ar įvairių yra visokiausių atvejų variantų, jie viską padės, bus su jumis iki galo ir išspręs visas problemas. O dažniausiai luboms mes imam Flügerio dažais. Nors ir Pittsburgh dažai irgi labai geri. Dėl ko šitos pasiimu? Nes jų dengimumas labai geras ir jie labai gražiai įsilėja ir labai gražiai atrodo. Tai kažkaip vat dažom lubas šitais dažais. Jeigu turit geresnių variantų, būtinai parašykit ten apačioj, aš viską skaitysiu. Pittsburgh dažai, jie pas savę ofise turi įvairių atspalvių. Man atrodo, kiekvienas žmogus ten galės išsirinkti savo mėgstamiausią spalvą, nes jų ten milijonas, nežinau, labai daug. Jūs tikrai išrinksit savo mėgstamiausią atspalvį. Kokius dažusgi pasirinkti? Gerai, man atrodo, aš labai daug papasakoju, dabar bėgam dažyti, parodysiu, kaip darau tai aš, kad ta struktūra dažų būtų vienoda ir kad mūsų sienos atrodytų labai gražiai. Einam dažyti. Čia bus mūsų pagalbininkas. Kai dažysim sienas, jisai labai mum pagelbės, nes viską matysim. Tai mūsų atveju sienos yra jau dabar padaryti pataisimui. Gal čia matosi, nežinau. Ir viskas užgruntuota. Tai pradėsim dažyti.